Sveiki, jūs žiūrite antradienio Ini televizijos žinias. Eteryje per artimiausią pusvalandį jūsų dėmesį aktualiausi dienos įvykiai ir naujienos. O laidos pradžioje apie tai, ką matysite. Vilnius pirmą kartą Lietuvos didžiųjų savivaldybių indekse užėmė pirmąją vietą. Paryžiaus teroro aktai Europą privertė suklusti ir persvarstyti pabėgėlių integracijos strategiją. Sostinėje nuo nekilnojamojo turto ekspertų dygsta daugiausiai aplinkai draugiškų pastatų. Vos spėjęs apšilti koją savivaldybėje, Visvaldas Matijošaitis savo postą atidavė naujam merui. Seime brandinamas siūlymas studijas orientuoti į darbo rinkos poreikius. Vilnius pirmą kartą Lietuvos didžiųjų savivaldybių indekse užėmė pirmąją vietą ir aplenkė iki šiol ketverius metus iš eilės pirmavusią Klaipėdą. Reitingo kūrėjai Lietuvos laisvosios rinkos institutas teigia, jog rezultatus lėmė ne tik sostinės pasikeitimai, bet ir kiek pasikeitė vertinimo kriterijai. Rajonų indekse lyderių pozicijos neužleidžia Kauno bei Klaipėdos rajonai. Kol visus nuopelnus už pertvarkas sostinėje ir toliau prisiima liberalų lyderis meras Remigijus Šimašius, Artūro Zuoko nuveikti darbai pakėlė Vilnių į reitingų aukštumas. Miesto praskolinimu kaltinamo buvusio mero dėka Lietuvos didžiųjų savivaldybių indekse Vilnius aplinkė Klaipėdą ir užėmė pirmąją vietą. Pasirodo, sostinėje veikia pusantro karto daugiau ūkio subjektų nei uostamiestyje. Taip pat išduodamas didesnis skaičius verslo liudijimų bei statybos leidimų ir pritraukiama daugiau tiesioginių užsienio investicijų. Nepaisant pliusų, užmigti ant laurų Vilnius negali. Atotrūkis tarp Vilnius ir Klaipėdos yra išties labai mažas, todėl Vilnius pirmavimui kitais metais kelią gali užkirsti pirmiausia biudžeto problemos. 2014 metais sostinės skola vertinant kaip dalį nuo pajamų buvo beveik 3 kartus didesnė negu Klaipėda. Taip pat iš turto valdymo srities norėtume paminėti tai, jo Klaipėdoje parduodama daugiau savivaldybei priklausančio turto, ką mes vertiname labai teigiamai. Na, o kitas klausimas, ką Vilnius darys su šilumos ūkiu. Iki šiol Klaipėda buvo laikoma vienvalde šio reitingo lyderė. Uostamiestis savivaldybių indekso vertinime karaliavo net 4 metus iš eilės. Buvęs sostinės meras Artūras Zuokas mano, jog tai reikšmingas įvykis, kurio buvo siekta ilgus metus. Esą gyvenimo kokybė Vilniuje gerėja, o nauja valdžia turėtų džiaugtis, o ne skūstis praėjusios kadencijos miesto tarybos nuveiktais darbais. Šis reitingas taip pat džiugina, tai pasirodo tie darbai, kuriuos darėm. Sukandė dantis ir kritikuojami ir galbūt netai paprastai pagaliau davė rezultatą, kad net ir Laisvos rinkos institutas įvertino ir Vilnius skyrė pirmąją vietą. Vienintelis galbūt mane šiek tiek dalykas liūdinantis, kad yra labai daug iniciatyvos stabdyti arba nieko nedaryti, pasiteisinant įvairiausiais motyvais, o tai yra blogai. Nes miestas turi būti dinamiškas, jis turi visą laiką judėti į priekį, o nesustabdžius, vėl norint išjudinti miestą, reikia tikrai nemažai laiko ir dažnai tam net ir kadencijų neužtenka. Staigmenų pateikė ir mažųjų savivaldybių reitingas. Vienodą balą surinko ir aukščiausia vieta dalyjasi net 2 savivaldybės, Klaipėdos ir jį pasivijęs Kauno rajonas. Abi savivaldos efektyviai išnaudoja turimus resursus, o tai puikiai iliustruoja žemas nedarbo lygis. Deja, ne visiems regionams sekasi gerai. Prasčiausiai indekse pasirodė Alytaus, Jurbarko, Šalčininkų ir Ignalinos rajonai. Visus juos kamuoja panašios problemos. Gyventojų vis dėlto daugelį rajonų mažėja. Ir viešasis sektorius, aš nekalbu vien apie žmonės dirbančius savivaldybėse, bet šiaip visas viešasis sektorius yra, mano manimu, vis dar neprisitaikęs. Vat vienas pavyzdys, vieną vaiką išmokyti mokykloje vienus metus mieste kainuoja vos ne 2 kartus pigiau negu rajone. Ir tai yra todėl, kad ir rajonuose dažnai nesutvarkyta infrastruktūra ir tiesiog pusė pinigų išeina ne vaikų mokymui, o šildymui. Nepaisant tuštėjančių rajonų tendencijos, Lietuvos laisvosios rinkos instituto ekspertai pabrėžia, kad pernai bendroji šalies statistika gerėjo, sumažėjo nedarbas bei socialinės pašalpas gaunančių žmonių skaičius, padaugėjo statybos leidimų, veikiančio ūkio subjektų bei verslo liudijimų. Paryžiaus teroro aktai Europą privertė suklusti ir persvarstyti pabėgėlių integracijos strategiją. Lenkija ir Latvija pareiškė nebenorinti priimti imigrantų, tuo tarpu Lietuva kol kas tyli. Politologai sako, jog pabėgėlių priėmimo atsisakymas būtų neprotingas žingsnis, nes tai būtų dirginamas ES šalių solidarumas. Visgi jau dabar kalbama, kad didžiausias teroro išpolių pavojus kyla didiesiems Lietuvos miestams. Pabėgėliai jau beveik stovi prie Lietuvos sienų, tačiau po kruvinojo savaitgalio Prancūzijoje valstybėje sumišimas. Kaimyninės šalis viena po kitos atsisako priimti atvykėlius. Mūsų vyriausybė nedrąsiai persvarsto integracijos strategijas.
Politologai sako, kad noras pademonstruoti solidarumą su vakarų Europos šalimis yra neatsiejama gerų santykių su NATO dalis. Tačiau didžiausia problema – kaip atskirti, ar pabėgėliams reikia prieglobščio, ar jie potencialūs teroristai čia turintys kitų planų. Realiai priemonių atskirti karo pabėgėlį, kuriam reikia pagal visas jungtinių tautų organizacijos nuostatas suteikti prieglobstį, nuo ekonominio migranto, o kaip Paryžiaus atvejis rodo, netgi užsislapinusio teroristo, yra neįmanoma arba labai sunku. Tam reikia milžiniško saugumo tarnybų bendradarbiavimo ir daug kitų faktorių, ko vis tik tai kol kas išpildyti Europos Sąjunga negali. Svarbiausia Lietuvos užduotis krizės prieš akiją, anot aukščiausių šalies pareigūnų, sukontroliuoti valstybės sienų apsaugą ir kruopščiai tikrinti pabėgėlių tapatybę. Esą net jei Lietuva patektų įtartinų asmenų, mažai tikėtina, jog jie jiems veikti iškart. Integracijos politiką permastyti raginantis Žygimantas Pavilionis teigia, šiuo metu dažnai sulaukiantis kritikos dėl šalies pozicijos. Mes nežinom, kiek ir kokių žmonių įžengė į mūsų teritorijas. Neseniai buvau Izraelį, kurie susidūrė dar su didesniais iššūkiais regione, bet jie stebėjosi europiečiais, klausdami, ar jūs nesuprantat, kad kas trečias ar kas ketvirtas žmogus ten gali būti labai negerų kėslų pilnas. Ką tik iš Vokietijos grįžusi užsieniečių integracijos vadovė teigia, jog pabėgėlių bijoti nereikia. Jeigu tai teroristai, baimė skatins agresiją, o jei tai iš tiesų nelaimės ištiktieji ir bėgantis nuo karo, jiems reikia padėti integruotis visuomenėje. Tačiau pagrindinis iššūkis ruošiantis atvykėlių priėmimui – užkaišyti švietimo spragas. Švietimą jau pradėti organizuoti mokyklose, nuo pradinių klasių, vidurinės, aukštosios ir panašiai, netgi rasti darbuotoje darbui su užsieniečiai, su pabėgėlis, būtent čia pažeidžiama grupė yra sudėtinga. Tad, kad net universitetuose kurso tokio kaip socialinio išskirtinai pabėgėliai, migrantai jo irgi nėra. Tai visų pirma, reikėtų pradėti mum nuo švietimo sistemos ir nuosekliai aukti tą linkmę. Lietuva karo pabėgėlius ir pagal Ženevos konvenciją prieglobščio prašančius asmenis priima nuo 1997 metų. Per 20 metų į šalį jau atvyko per 4000 tokių imigrantų. Savaitgalį vykęs ginkluotas išpolis Prancūzijoje tapo ne tik priežastimi persvarstyti pabėgėlių politiką, bet ir gąsdinimų objektų. Pirmadienio popietę po Kaune esantį prekybos centrą Molas vaikščiojusi 21 mergina sulaukė azerbaidžaniečio grasinimo. 25 vyras jai pasakė, kad greitai Lietuvoje bus taip kaip Prancūzijoje ir išsitraukęs peilį pagrasino ją nužudyti. Azerbaidžano pilietis uždarytas į areštinę, pradėtas ikiteisminis tyrimas. Tęsime žinias. Vilniuje vykstančios statybos yra pačios žaliausios. Sostinėje nuo nekilnojamojo turto ekspertų dygsta daugiausiai aplinkai draugiškų pastatų, kurie atitinka visus tarptautinius standartus. Tačiau iš 18 žaliųjų pastatų esančių Lietuvoje, net 17 Vilniuje, visgi žvelgiant į ateities perspektyvą šios rūšies statybos, šalyje turėtų būti vykdomos sparčiau. Esą kitaip gręsia atotrūkis nuo Europos rodiklių. Žaliosios statybos kol kas vyksta tik Vilniuje. Jei ne Kauno Žalgirio arena, sostinė būtų galima laikyti vienvalde ekologijos lyderę. Tačiau iniciatyvų sostinėje negana. Nors Vilnius ir pirmauja žaliųjų pastatų rinkoje, esenų daugiabučių renovacijos procesai didžiausiame Lietuvos mieste galėtų vykti ir sparčiau. Specialistai tvirtina, jog ekologiški ir ekonomiški statybų principai turėtų tapti kasdienybę. Tačiau tiesa yra ta, kad daug pažangos ir daug inovacijų būtent yra Vilniaus mieste. Ko nepasakysi apie daugiabučių renovacijos tempus, jeigu mes lygintumėme šį švedų top 10, kas daugiausia renovuoja namų, tai žinote, pagal top 10, vat, jeigu imti pirmą, antrą, trečią vietą, tai patenka pirmas yra Ignalina, 57 namai, antroji vietoj, nu taip, didmestis, patenka Klaipėda ir trečioji vietoj patenka Druskininkai, dabar yra renovavę 28 namus. Bet pagal pastatų, kaip vat sakot, kokybė, inovacija, žalių pastatų koncepcija, taip, Vilnius yra lyderis. Nepaisant dviprasmiškų sostinės rezultatų, Lietuva smarkiai atsilieka nuo Europos ekologinių standartų. Specialistai tvirtina, jog šalyje per menkai suvokiama tokios rūšies statybų nauda. Teigiama, jog ekologiški gyvenimo būdo principai gali išspręsti ir kitas problemas. Vienas geriausių pavyzdžių – perpildytos miestų automobilių aikštelės. Vertinama ir tai, sakykime, kokios yra galimybės naudotis to pastato
vartotojams, kokios galimybės yra naudotis visuomeniniu transportu, pavyzdžiui, parkavimo vietų klausimas. Ir jeigu paimti, vat, mes kalbėjom ir buvom svečiuose Londone ir žiūrėjom, kaip yra pastatai statomi, pas juos yra atvirkščiai, reiškia, ribojamas parkavimo vietų skaičius, tai yra parkavimas negali būti jo statoma labai daug, nes jis skatina tada naudotis kiekvienam žmogui individualiu transportu. Kol kas žalieji pastatai Lietuvoje komercinės paskirties, tik dalis verslininkų sugeba įvertinti naujų tendencijų naudą. Ekspertai pažymė, jog priežastis, kodėl ekologiški principai Lietuvoje stringa, skirtingas naudos suvokimas. Esą, jei būtų tinkamai suprantamas bei nustatomas kaštų ir vertės santykis, net ir paprasti gyventojai galėtų leisti savo ekologišką būstą. Svarbiausia – požiūris į naudą. Kalbame ne tik apie komercinius pastatus, kurių savininkai stengiasi gerinti biuro darbuotojų sąlygas bei didinti energetinį efektyvumą. Jei diskutuojame apie gyvenamosius pastatus, reikia pabrėžti, jog asmuo, kuris perka ar nuomojasi žalį į pastatą, taip pat kaip ir verslininkas, turi matyti naudą. Reikia pagalvoti apie tokius dalykus kaip mažų komunalinių sąskaitų užtikrinimas ar pigesnis draudimas. Kol Lietuvoje žalieji pastatai dar naujovė, tokiose šalyse kaip Vokietija, Olandija ar Japonija ekologiškos ir ekonomiškos konstrukcijos yra ženkliai pažengusios. Čia egzistuoja labai griežti standartai šiuolaikinio naujo pastato kriterijams tiek konstrukcijai, tiek dizainui. Aplinkos ministerija artimiausiu metu žada keisti reikalavimus naujoms lietuviškoms statyboms. Bus siekiama, kad kiekvienas naujas pastatas atitiktų bent A klasės energetinio naudingumo kategoriją. Vos spėjęs apšilti kojas savivaldybėje, Visvaldas Matijošaitis savo postą atidavė naujam merui. Socialinės politikos pirmo kurso studentas vienai dienai šeimininkavo mero kabinete. Tuo tarpu Laisvės alėjoje atgimė Baltijos kelias. Tarptautinės studentų dienos proga per 2000 studentų susikibo rankomis, išreikšdami akademinės bendruomenės vienybę. Kauno mero kabinete šeimininkavo pirmakursis. Tradicija tapę studentų dienos įvykis, mero pakeitimas vienai dienai, įprastai naujas pareigas deleguodavo kaunietį. Šiemet postą užėmė Vilniaus universiteto socialinės politikos studentas Juozas Vaidelis. Pasak jo, rytinio pasitarimo metu nustebino neoficialus bendravimas. Esą mero darbą įsivaizdavo panašiai, tačiau kabineto erdvės tikėjosi prabangesnės. Jaunuolis darbo dieną pradėjo ambicingais tikslais ir pasiruošė šūsnį studentams aktualių klausimų. Vienas iš mano klausimų buvo dėl neįgaliųjų infrastruktūros Kaune, Kauno mieste ir būtent Laisvės alėjoje, kuomet yra rekonstrukcija dabar. Labai įdomu iškirsti ir sužinoti iš darbuotojų, kas yra vykdoma šiais klausimais, kas bus nuspręsta, kaip išspręstos tos problemos, kurios yra šiuo metu, kadangi žinom, kad į kai kurias netgi ir į institucijas yra sunku tokias problemas turinčių žmonės patekti, netgi ir fiziškai. Tai yra vienas iš pagrindinių mano tikslų. Visvaldas Matijošaitis savo pareigas perleidę studentų juokavo, jo galės atsipūsti bent vienai dienai. Pasak mero, užleisti postą baisu nebuvo. Mat, kuo daugiau perspektyvaus jaunimo paruošiama užimti rimtas pareigas, tuo šviesesnė ateitis laukia miesto. Visgi šiuo atveju, priešingai neįprastai keičiantis valdžioms, naujam miesto vadovui nepagailėta patarimų, kad darbas vyktų sklandžiau. Rimtas, solidus, tik be baltų marškinių. Ateitį reikės matomai dažniau jam baltus marškinius nešiot. Bet kaip aš sakau, ne kostimų nešiojimas apsprendžia žmogaus darbus. Jie atsinešė daug problemų, kurias norėtų įspręsti, tai visas išklausęs pasiūliau, tada ir burtų lazdelę reikia atsinešti, kad ir vieną dieną įspręstas problemas. Tuo tarpu studentų dienos proga pagrindinėje miesto arterijoje Laisvės alėjoje vyko iki šiol precedento neturintis įvykis – Kauno aukštųjų mokyklų susivienijimas. Baltijos kelias atgimė Kaune. 1500 studentų iš 12 aukštųjų mokyklų tiek studentų susikibo Laisvės alėjoje, reikšdami vienybę ir solidarumą. Akcijos organizatoriai pasakoja, jog studentai turi daug idėjų, kurios nebūna išgirstos dėl statuso barjerų ar nepasitikėjimo ir gajų stereotipų. Nors Kaunas tituluojamas studentų miestu, tačiau neretai jaunimui skiriama per mažai dėmesio. Tačiau susivienijimu siekta pasijausti svarbiausiais bent vienai valandai. Akcijos tikslas yra skatinti dar didesnį bendradarbiavimą tarp visų Kauno aukštųjų mokyklų. Ne tik studentų atstovybių, bet ir studentų, nes vis tiek esame to paties miesto Kauno studentai.
tokiu gražiu gestu mes susikabinimu rankomis tiesiog parodome savo studentų vienybę, kad nu, mes neturime laukti kažkokių aiškių problemų ar blogų dalykų, kad kažkas nutiktų, o mes galime susivienyti ir mes esame vieningi kasdien. Tarptautinė studentų diena pradėta švęsti antrojo pasaulinio karo metu, Čekoslovakijoje vykstant studentų pasipriešinimams prieš vokiečių okupaciją. Lapkričio 17-ąją nuspręsta suvienyti viso pasaulio studentus, nepaisant rasės, kalbos ir tradicijų. Dar apie švietimą. Seime pristatytos mokslo ir studijų įstatymo pataisos, kuriomis siekiama kelti aukštojo mokslo kokybę, o studijas orientuoti į darbo rinkos poreikius. Šias pataisas, reaguodama į valstybės netenkinančias tendencijas, siūlo šalies prezidentė Dalia Grybauskaitė. Jose numatytas reikalavimas, jog valstybės finansuojamose programuose studijuotų tik tie asmenys, kurie yra išlaikę bent vieną valstybinį brandos egzaminą. Esą šiuo metu esanti situacija menkina aukštąjį mokslą, kai kuriuose universitetuose bei kolegijose studijuoja abiturientai, kurie mokyklas baigė labai prastais balais. Dar vienas iš siūlymų – mažinti studijų programų skaičių. Esą dauguma jų dubliuojasi. Lietuvoje iš viso registruota per 2000 studijų programų, Suomijoje 4 kartus mažiau, o Estijoje 10 kartų. Dabar eteryje dar keletas dienos įvykių. Telefoniniai sukčiai toliau siautėja, o jų išviliotos sumos vis didesnės. Į Kauno policiją kreipėsi 84 senolis. Vyras informavo, kad per pastarąjį mėnesį jis neteko 50 tūkstančių eurų. Policijai suorganizavus pasalą, kurios metu vyras turėjo perduoti dar 5 tūkstančius eurų, sulaikyta 21 mergina. Į sutartą vietą atvykusi telefoninių sukčių pasiusta mergina uždaryta į areštinę. Pagrindinė sąskaitos paslauga, kurią siūlo šalies centrinis bankas, turėtų atpratinti komercinius bankus nuo pasipinigavimo klientų sąskaitą. Tokio siūlymo esmė nuo Lietuvos banko paprasta. Būtiniausios paslaugos turėtų būti teikiamos už tam tikrą fiksuotą sumą. Pabrėžiama, jog toks mokestis pagal dabartinius skaičiavimus negalėtų viršyti 1,53 € už mėnesį. Visą šią savaitę kauniečiai kviečiami rinkti pavadinimą naujajam tiltui sujungusiam Šančius ir Panemunę. Tiesiog Panemunės tiltų vadinamas tiltas kol kas oficialaus vardo neturi. Iki šiol galiojo kita tvarka. Pavadinimus galvodavo ekspertai, o miesto tarybai likdavo tiesiog patvirtinti. Anot miesto valdžios gyventojai tiltui vardą gali siūlyti iki pat savaitės pabaigos. Atrinkus 5 populiariausius pavadinimus bus paskelbta internetinė apklausa laimėtojų išaiškinti. Per pastaruosius metus miestas tiltui vardą renka jau 3 kartą. Aleksoto ir centras sujungęs tiltas gavo Vytauto didžiojo pavadinimą, o tiltas tarp Vilijampolės ir centro pavadintas Petro Vileišio vardu. Štai toks buvo antradienis Lietuvoje. Dėkuoju išdėmesį. Primenu, jog žinias jums patogiu metu rasite mūsų internetinėje svetainėje bei socialiniuose tinkluose. Gražaus vakaro su mūsų kanalu. Trečiadienis Lietuvoje bus debesuotas ir lietingas. Naktį didžiuosiuose šalies miestuose termometrų stulpeliai rodys apie 5-6 aukščiau nulio, Klaipėdoje iki +8. Dieną debesys nesisklaidys, palis. Oras šils iki 8-10 laipsnių. Pūs vidutinio smarkumo vakarų vėjas.